Kalbėti apie gerumą mėgstame dažnai, tačiau jis, kaip ir meilė, reikalauja veiksmo. Antraip, tai tiesiog tušti žodžiai. Tie, kurie pabandė žengti nors vieną mažą žingsnelį ir pasidalinti tuo gerumu su kitu, sako, nebegali sustoti. Vilnietė Gražina prieš kelis metus, sako, pajutusi, kad nori stebuklo. Ir tuo pat metu suprato, kad stebuklą teks sukurti pačiai. Apskritai tiesiog vieną dieną užsimaniau, kad būtų stebuklas. Labai paprastai. Nes galvoju, kažkaip stebuklo labai norėjau prieš kalėdas. Galvoju, stebuklas. Galvoju, šis stebuklas buvo ir prisimenu tada, kad stebuklą reikia, žinai, pačiam sukurti. Ir galvoju, kad čia kaip čia sukurti. Prisimenu, kad kažkam reikia tiesiog kažkas pagalbos, o kam reikia vaikams. Žinai, taip ir kilo ta idėja. Užtenka vieną kartą išdrįsti pabūti nors šiek tiek geresniam. Galbūt tiesiog apsidaryti aplink ir pažvelgti į šalia esantį. Gražina pasakoja, kad užteko vieno apsilankimo pas vaikus augančius vaikų namuose, kad įvyktų stebuklas. Ir čia veikia dėsnis, ką duodi, tą ir gauni. Gražina pirmą kartą važiavo pas vaikus pasidalinti savo dėmesiu, rūpesčiu, pabūti su jais, o iš vaikų sulaukė to paties, tai gal net kelis kart daugiau. Tai mes su vyru pradžiai tą visą reikalą padarėm, važiavome į kūdikių namus, su vaikais, kažkaip bendravome, parėmėm po to su draugais, artimiausiais, o šiais metais jau mes su tais draugais, kur turi dar draugus ir dar draugus, į tokį voratinklį visas tas dalykas išsiplėtė, pabendravo, nu ir va. Gražina viena su vyru pradėjusi kurti stebuklą ir dalintis gerumu su tais, kuriems jo labiausiai reikia, dabar stebisi, kad prie jos prisijungia daugybė žmonių, lyg koks voratinklis. Žmonės nori daryti gerus darbus, tiesiog kartais galbūt reikia mažo stumtelėjimo, padrasinimo, pagaliau patikinimo, kad ne šventieji puodus lipdo. Kaip mums čia gera visiems. Čia visi mano, mūsų žmonės sakė, nu tikras pavasaris pas jūs. Paukšteliai čiulbėjo, medelis pražydo, stebuklai švietė. O kiek sužinojau iš minties apie spalvą, apie draugystę, apie šilumą, kokie jūs šaunus, kokie faini, kokie gražučiai visi. Pas jūs taip gera, taip šilta, pas jūs tikras pavasaris. Mes žmonės mėgstame teorijas, galime sėdėti ir kalbėti apie gerumą, tačiau nepajudinti nei piršto. O pasiteisinimų gana svarių irgi randame. Neva tai esame per jautrus lankytis vaikų namuose, neva tai esame per daug nereikšmingi, kad galėtume viso pasaulio problemas išspręsti. O jei jau negalime visko, tai tiesiog iš vis nepradedame. Nu, man iš tikrųjų tos kalėdos buvo tikrai spūdingos ir turbūt aš vaikystėje gal turėjau kažką tai nuo tokį ypatingą. Ir va tada, kada mes pabandėm padaryti tą tokį projektuką savo šeimos, dabar kažkaip norisi, kad kiti žmonės pabandytų tą stebuklą patys visi kurdami kitiems. Oi, labai džiaugsmingi įspūdžiai, labai šiltas priėmimas, vaikai labai smagiai pakoncertavo ir dainelių eilėraštukų, reiškia velykėlių progačyje, kaip reikalas renginuką liuks. Važiuoju, nes buvom praeitas kalėdas ir tiesiog vėl norėjosi išvysti tos pačius veidus, tiesiog padovanot, kad ir tą velykų rinkinuką, zuikučių, kiaušinukų, kad jiem kažkokį, vat, reiškia, kažkiek džiaugsmą suteikti, kad dėmesio kažkiek ir tiesiog pabūti kartu, tiesiog, kad jie nesijausti vieniši. Ir tadien grupelė bendraminčių sušoko į automobilius ir atrūko pas vaikus į Molėtus kartu su jais atšvęsti velykas. Nors už lango dar siautė pūgos, tačiau viduje karaliavo tikras pavasaris. Vaikai draugė su svečiais buvo kartu, pabendravo, pasilinksmino, pažaidė, pasivaišino vieni kitų vaišėmis ir pasižadėjo tradiciškai susitikti per kitas velykas. Tie žmonės, kurie pas vaikus atvyksta ne pirmą kartą, sako, kad yra labai džiugu matyti, kaip jie auga, keičiasi. Smagu su jais tiesiog būti. Juk tai ir yra draugystė. Aš net stebiuosi, kaip pasirašo, po biškį, kai kuriuos tik po biškį traukia, o ir tą dalyką, jau kitais metais jis stipriau dalyvauja, o šiaip sakau, labai pasirašo.
labai yra poreikis žmonėms virti gerą. Tik tai jiems reikia juos suburti, duoti jiems impulsą. Užtenka vieno mažyčio impulso ir žmonės patys ir žmonės nori patys daryti gerą. Ir man atrodo, Lietuva. Nu, kad tas lietuviškas dar būdas, kad čia pasireiškia, jie truputėlį yra tokie savyje, su savimi, iškis. O tas manas pagrindinis dalykas. Galvoja, kad grūdų bus, kad verks, aš verkiu, tai kai žiaugsmą ir kad sniegas lyga į akis. Iš tikrųjų, žiaugsmą verkiu, ašaros bėga, bet tikrai ne gailesčio ir ne kažkokio graudumo. Tikrai labai gera darytas darbus ir širdis plečiasi, veriasi ir tiesiog vyksta geri darbai ir plečiasi viskas didėja. Tadien besiskirstydama šį grupelę draugų jau tarėsi, kaip už poros dienų vyks į kitą miestą pas kitus vaikus.